nusišalino būtent nuo šio klausimo, kad ir konservatorių partijos atstovas Traškevičius. Kaip sakant, jis patvirtins, bet turimais duomenimis gyvena vienam iš tų namų, tai čia kriminalo nėra jokio. Kostas Jankauskas, prašau. Taip, ačiū. Norėjau paklausti, kiek iš pateiktų viešiesiems pirkimams namų yra pateikta, tačiau nesulaukta rangovų dėmesio, tai yra nenupirktas projektas. Tai turbūt gal apie du įvardinčiau namus. Šiaip tai kartojam, pastoviai kartojam tuos pirkimus ir vat Basanavičiaus aikštė nepavyko nupirkti ir kitų, ypač kur mažesni tie namai, jų nepavyksta, bet keičiam, derinam, keliaujam pas gyventojus, galbūt koreguojam investicinį planą, kad jeigu suma netenkina ir tiesiog iš kelinto kartų bandom kažką įveikti. Tadas Račius, prašau. Paprasta dar vieną klausimą, tikslumo dėliai, tai 21 metais nedaug beliko, palyginus su 20 metais daugiau ar mažiau renovuota namų Marijampolės savivaldybėje? Tai šiai dienai per 21 metus yra pripažinti tinkamais eksploatuoti 5, dviem jau turi būti dienų pasirašyti pridavimo dokumentai ir dar 5, kuriuose vyksta rangos darbai, tai nežinom, kaip spėsime, jeigu nebus pratesimų, dar galbūt ir jie galėtų būti priduoti eksploatuoti. 8. Panašiai. Balsuojam. Dvidešimt keturiem balsavus už, vienbalsiai pritarta. Prašau, papildomą tada darutį. Sprendimo projektas dėl finansinio turto investavimo uždara akcinė bendrovė Marijampolės autobusų parkas, didinant įstatinį kapitalą. Sprendimo projektu siūloma investuoti ir perduoti uždara akcinė bendrovė Marijampolės autobusų parkas, Marijampolės savivaldybėje nuo savybės teise priklausantį finansinį turtą. Tai yra pinigus 60 tūkstančių 5 ir 12 šimtųjų, kaip papildomą įnašą, didinant bendrovės įstatinį kapitalą ir išleidžiant 2072 tūkstančius paprastųjų vardinių akcijų. Ir sprendimo projektų siūloma įgalioti Marijampolės savivaldybės administracijos direktorių Karolį Padolskį atlikti veiksmus susijusius su įstatinio kapitalo didinimu. Tadas Račius, prašau.